vienas Kauno angliavandenilių gavybos galimas grėsmės žemės ūkio ir aplinkai. Pranešėjas vienas iškiliausių Lietuvos geologų, akademikas, profesorius, habilituotas daktaras Gediminas Motuzas. Jis buvo ir tos komisijos Lietuvos mokslo akademija, kuri rengė studiją dėl skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos poveikio aplinkai bei žmonių sveikatai vertinimo išvados, kurios buvo pateiktos Seimui, taip pat vienas iš naujo gelmių, žemės gelmių įstatymo kūrėjų, žmogus, kuris tikrai žino tą dalyką, apie kurį kalbės, kadangi jis yra dirbęs, vadovavęs ir geologijos tarnybą ilgą laiką, yra buvęs ir vyriausiojų geologų naftos, geonaftoje, tai yra vadovavo naftos žvalgybos ir gavybos darbams. Prašom. Dar noriu kolegą papildyti, kad būtent gerbiamo Gedimino Motuzos išminties dėka kol kas nei gegužės vidury, nei birželio vidury ir ko gero rugpjūčio vidury dar sutartis nepasirašyta su to grobiku Šauronu. Gratulojam. Čia buvo numatyta du pranešimai tą temą. Turėjo kalbėti dar ekologas profesorius Romualdas Juknys, bet jis nesugebėjo grįžti laiku iš užsienio kelionės, tai mes atsižvelgsim, jeigu jūs kartais kelias minutės viršysit laiko limitą. Ačiū, aš atsiprašau, kad šiek tiek mano pavadinimas skiriasi nuo to, kas buvo skelbta, bet kadangi čia yra konferencija diskusija, tai pavadinime yra tas klaustukas, kuris skatina diskusijas. Ir aš ne tiek jūs apkrausiu informaciją, kurią jūs visi blogai žinote, tie, kas domėsite klausimu, ta informacija išnagrinėja, neprieinama visiems, bet kiek pat pateiksiu tokių tikrų argumentų ir daugiau, kad pabaigoju sustelkti dėmesį į tą svarbiausią. Artimiausia mūsų to viso veiksmo aktą, tai yra galima pasirašymą naudojimo leidimo Ševronai naudoti mūsų angliavandenilių išteklius. Na, pirmiausia, norėjau pasakyti tai, kad geologai yra labai vėlybėj patetyje. Viena vertus jų priedėlė profesinė ieškoti naudingų iškasenų, kita vertus jie turi numatyti ir tos veiklos, jų gavybos, jų naudojimo pasekmes aplinkai. Ir čia galima tos vidinis prieštaravimas. Taip ir todėl, kad žmogaus veikla tam pavojinga, ypatingai ir jos pasiekės ir sunkiai pašalinamos, kai neįsilieja į geologinį procesą. O tai man paprastas pavyzdys, jeigu mes nukertam kalno šlaitę ar mišką, ir tas miškas atauga, tai apie tos tolių mes nepatiriam. Bet jeigu prasideda geologinis procesas, tai yra prasideda erozija, dirvožemio plovimas, raguvų, griovų susidarimas, tai miškas nebeataugs ir pats kalnelis gali išnykti. Tai va čia yra pavyzdys, kada žmogaus veikla perima įsilieja į geologinį procesą. O geologiniai procesai turi savo ypatumus, jie vyksta, kaip žinote, gelmėse, jau sunku tiesiog stebėti. Jie vyksta lėtai, tam reikia labai didelio laiko. Jie yra sąlygoti sudėtingų vyksmų reiškinių samplaikų, nes įvairūs reiškiniai, kurie yra vyksta žemės gelmėse, arba skatina vienas kitą, arba slopina vienas kitą. Ir todėl yra sunku numatyti jų rezultatus, jų pasireiškimo laiką, vietą, masus ir padarinius. Todėl labai dažnai kalbama apie geologinių reiškinių pasiekmes kaip apie tikimybinį reiškinį. Tad dažnai jisai vyksta 100% tikimybiškai. Tik tai klausimas yra kada, kur ir kaip. Pavyzdžiui, šitą procentinį tikimybę, kad Japonijoje įvyks žemės drebėjimas, apie Indoneziją išsiveržė ugnikalnis. Tai yra 100% tikimybė. Tai klausimas, kada tai bus, kokie tu vietoj, kokia bus stiprumo tie reiškiniai ir kokie tai bus padariniai. Panašiai yra ir su skalūnų dujomis arba išsklaidant angliavandenilį. Jos irgi tos procesus labai sunku numatyti tiksliai, jų patirtis įvertinti ir prognozuoti. Ir tam reikalingi ilgalaikiai stebėjimai, tam reikalingas modeliavimas, tam reikalingas geologinės sandaros pažinimas, visas kompleksas žinių, kurios susidaro geologijos mokslą. Kalbant apie konkrečius skalūnų dujų gavybos reiškinius, tai pirmiausia, kad dėmesį tai, kad tai yra visai nesenas užsiėmimas. Jūs matote čia skalūnų dujų gavybos augimą JAV.
neprasidėjo tik 2000 metais, daugiausia vyko Barneto plote, tai yra pietinėse JAV dalyse, Teksase, Kanzase ir kitur, kur yra tikuminės sąlygos. Ir 2000 metais 2% JAV skalūnų dujų buvo išgaunami, ir būtent tai yra dujų visų buvo išgaunami iš skalūnų. 2004 metais 10% gręžinių buvo horizontalūs. Ir faktiškai aktyviai tas procesas, horizontalų grįžimas ir hidraulinis ardymas buvo pritaikyti tik tai maždaug nuo 78 metų, tai yra prieš 56 metų. O Marcelos plotas, Pensilvanijos telkiniai, pradėjo eksploatuoti tik tai 2010-2011 metais. Taip sakant, geologų duomenų, kurie būtų galim remiantis, galim prognozuoti pasekmes, ar teigiamas, ar neigiamas, ar sakyti, kad jų nebus, ar kad jos bus, tiesiog nėra. Todėl yra įvairių nuomonių, įvairių hipotezių, įvairių prieštaraujančių vienas kitam argumentų ir jos vertinti kol kas yra labai, labai sunku. Tačiau poveikis aplinkai tos gamybos, tos technologijos, kuri taikoma šiuo metu, yra akivaizdus iš tiesiog žinant bendras dirbtinių savybės ir bendrus geologinius vyksmus, kurie tenai pasireiškia. Pirmiausia, tai yra ištisinis gelmių sluoksnio būklės savybių pasikeitimas. Visas sluoksnis sutrupinamas mažiau 200 metrų ar didesnėme, didesnio storio žemės gelmėse. Įterminamas tenai skystis, kuris sumažina jo sankabumą, pakeičia fizinės savybės. Ir jeigu tas skystis pasiekia tektoninius lūžius, tai įvyks tektoninių lūžių aktyvėjimas, galim poslinktais lūžiais. Tie poslinkiai sukelia žemės drebėjimus. Dabar tiksliai pasakyti, kokia tai turės pasekmes patirtis paviršyje yra dar labai sunku, todėl tai yra hipotetiniai dalykai. Vienintelis aiškus rezultatas tai yra seismingumo padidėjimas. Inicijinės JAV rajonuose nuo to laikotarpio, kai prasidėjo skalūnų gavyba, va dešinėje grafikėlis rodo tą patį skalūnų gavybos augimą. Ir kairėje grafikas rodo staigų žemės drebėjimų skaičius augimą. Jisai jie sutampa tie laikai ir todėl aiškus yra sąryšis tarp žemės drebėjimo padidėjimo ir skalūnų gavybos intensyvumo. Aišku, tie žemės drebėjimai yra, jie visi labai stiprūs, tai yra 3-5 stiprumo pagal Richterio skalę, bet 5 stiprumo žemės drebėjimas tai yra maždaug Hirosimos bombos energijos ekvivalento lygio. Ir jie laikomi kol kas nelabai didelė grėsime, bet tai yra vis tiek nemalonus dalykas. Žymiai konkretesnis dalykas tai yra požeminio vandens užteršimas, kuris galimas per hidraulinį ardymą nuvaduoti vandens skyrimo tektoniniais lūžiais, tarša per nacionalinius vamzdžius ir tarša iš paviršiaus. Čia irgi dar nėra pakankamų eksperimentinių duomenų, nėra pakankamų tyrimų rezultatų, kurie patvirtintų tokią taršos galimybę. Dėl to yra tie faktai, kurie žinomi jau šiandien yra ginčiami naftos gavybos įmonių. Sunku juos argumentuoti, bet vis tiek, įsivaizduokite, iš bendros, kaip sakant, logikos, va, įterpiamas vanduo į skalūnų storymę, molingų skalūnų storymę, ir kada spaudimas sukeliamas hidraulinio ardymo iš gręžinio pusės nuimamas, tą vandenį veikia spaudimas nuo to statinis, tai yra dengiančio vandenų storymės. Vanduo yra nusispaudžiantis skystis, jisai niekur jo turi nesumažėjai, jis turi tekėti. Jisai negali susikerti į molingas uolienas, kadangi jos nepriima vandens. Aiškia, jis turi ieškoti kelių kažkokios tai išeigos. Ir jis arba eina link lūžių, yra mažesnis slėgis, yra mažesnis pasipriešinimas, arba jis grįžta atgal į gręžskylę. Tai yra bando veršyti gręžskylės ertmes. Ir modeliavimo išvados, kurios atliktos JAV, pasikeltos žurnale Groundwater, tai yra mokslo žurnalas. Yra tai, kad hidraulinio ardymo skystis gali judėti lūžiais ir pasiekti gerą vandens sluoksnius per kelių kilometrų storymę mažiau kaip per 10 metų. Tai yra JAV Pensilvanijos pavyzdžių. Aišku, Lietuvos sąlygos yra šiek tiek kitokios. Mes esame palankesnė situacija hidrogeologiniai, ta prasme, kad mūsų tą produktyvę storymę silūro sluoksnius, kuriuose yra galimybės sankaupos to angliavandenilių, dengia kilometrų, 200 metrų mažai laidžių ledų storymę. Ir ten yra kelios regioninės vandensparos, tai yra anhidrito sluoksnis, kuris yra sunkiai nelaidus vandenį, yra trieso molio sluoksnis, kuris yra nelaidus vandenį, bet vis dėlto yra duomenų, kurie rodo, kad lūžiais tas vanduo gali judėti. Tai išvada hidrogeologijos mūsų autoritetų, kur ir profesorius Lioskas. Tai patvirtina, sakykime, šitas žemėlis, kuris buvo rodytas Vytauto Švankas Kvėdarnoje, kur yra matomas mineralizacijos anomalijos gėlo vandens vandenyje sluoksnyje. Skaičiai rodo gėlo vandens sluoksnio padą, tai yra 300, 200, 500 metrų storymė
kai atsiranda padidintas mineralizacijos vanduo, kur mineralizacija yra 10,1 gramas litre. Ir ta mineralizacija, sakykime, Birštone, kai žinomi mineralių vandens šaltiniai, to pagal yra kurortas, jinai ateina iš kilometro gylio. Prasimuša pro tą patį Permon hidridą, pro tą patį Trieso molį prasimuša. Tai reiškia, lūžiai yra tektoniškai laidus. Ir vakarų Lietuvoje, tam plote, kur matomas kalnų dujų gavyba, taip pat yra keletas hidrogeologinių anomalijų. Ir kai kurios iš jų gal yra mažiau šiek tiek, bet tas mažumas jų aiškinamas tiesiog blogesnių ištirtumų. Esmė ta, kad vanduo lūžis prasimušti gali. Ir laivai yra tik klausimas, kada tai įvyks, kokioje vietoje ir kokiu mastu. O lūžių yra nemažai, jie yra nelabai gerai ištirti, jie yra ne visi identifikuoti, čia tik vienas lūžių variantų, bet matosi, kad būtent šitam dujų gavybos plotė numatomą metu lūžių yra sočiai. Kitas vandens galvos migracijos šaltinis tai yra link gręžskylės. Gręžskylės, per kurią tas vanduo buvo įpumpuotas. Kaip žinote, gręžskylė yra izoliuojama plieniniais vamzdžiais, bet užvamdžio tarpas yra cementuojamas, bet tas cemento sluoksnelis yra centimetrinis. Jisai nevienodai sukimba su talpinančiu molinom, nevienodai sukimba su plieniniais vamzdžiais. Be to, jisai su laiku sensta. Jisai eižėja, jisai skilinėja ir jisai darosi laidus vandenį. Tuo labiau tas skilinėjimas skatina žemės drebėjimai, kurios sukelia hidraulinis ardymas. Vykdant hidraulinį ardymą sukelia mikroseisminiai reiškiniai. Tai yra 1, 2 iki 3 stiprumo pagal Richterio skalę. Ir matote, kad tie mėlytaškeliai tai yra vietiniai žemėdrebų židiniai, kurie sukelia virbės aplink save, matė, sakykime, 1-2 stiprumo žemės drebėjimas, tai yra 400 tonų trotylos susprogdinimas toje vietoje. Reiškia, vibracija yra didelė ir tai be abejo irgi sukelia to cemento eižėjimą ir sandarumo vamzdžio praradimą. Todėl nesitinai naujausi tyrimai, kurie paskelbti žurnale PNS 13 metais, rodo, kad daugelį gręžinių, naujų gręžinių, kurie išreikšti prieš metus, Pensilvanijoje, metano kiekis kilometro, pusantro kilometro atstumu yra viršyje vadinama pavojaus ribą, 28 mg litre. Bet ta raudona linija rodo, taip sakant, ribą, virš kurios reikia imti delsinti priemonių. Ir tai yra nauji gręžiniai, kurie yra 1,5 metų amžiaus tik tai. Ir tokių gręžinių yra nuo 5–7%. Jeigu pažiūrėti ilgesnį laiko tarpą, kai išminėjau sklandų, jūs gaunamas trumpą laiką, reikia žiūrėti gręžinius, kurie naudojami naftai, Meksikos įlankoje, tai po 15-10 metų tas procentas išaugo į 56%. Iš daugumą gręžinių yra laidus dujoms, o paskui dujas eina ir mažiau judrios cheminės medžiagos, kurios gali būti ir nuodingos. Kitaip sakant, tas užteršimas požemio vandens, nėra klausimo, ar jis įvyks ar neįvyks, kaip ir žemėdrebos Japonijoje atveju arba žemės unikalinio įsiveržimo Indonezijoje atveju, jis įvyks būtinai. Tai klausimas, kada, po 10 metų, po 100 metų ir kokiais mastais, kurioje vietoje. Dabar žymiai aiškesni, jeigu reiškiniai vyksta žemės paviršyje tos gavybos metu. Jeigu mes dar galim kalbėti apie tikimybiškom kategorijom, apie procesus vyksant žemės gelmėse, kurios sunku, kaip minėjau, stebėti, sunku įvertinti, sunku prognozuoti, tai paviršyje pažeidimai yra jūs akivaizdus ir aš apie juos dabar nekalbėsiu. Čia yra populiarino draugytė, kuri rodo gavybos plotą Vajomingė, tai yra pramoninė teritorija. Ir aiškus pasekmes, kurios irgi čia nepilnas įsakos, tai pirmiausia technogenės apkrovos padidėjimas, industrializavimas, pramonėjimas. Tas industrializavimas ir pasireiškia tuo, kad apie 1,5% žemės paimama naudojama gavybai. Reiškia 1,5%. Pagal ataskaitos Europos komisijos duomenys, kurį parengė 2012 metais, Europoje visi pastatai, pramonė ir transportas, visos urbanizuotos teritorijos, užima 4%. O čia dar papildomai 1,5%. Reiškia, 3% padidėja urbanizuotos teritorijos ir to pačiu technogeninė apkrova. Mes jau kalbėjom, čia buvo užsiminta apie tai, kad nėra įspręsti klausimas požeminio vandens naudojimo skaičių optimizavimo. Jos didžiuliai kiekiai bus naudojami, kaip žinoma, milijonai arba 10 milijonų tonų. Kur jisai dėsis? Amerikoje tai yra 3 būdai naudojami. Tai yra valymas,
paskui išleidžia tri upes, apvalyda vandenį ir pumpavimas į sluoksnį atgal, arba į kitus sluoksnius gilumoje, ir išpurškimas ir garinimas vandens paliekant cheminės medžiagas paviršyje. Lietuvoje ne vienas iš tų būdų netinka. Jeigu mes galime būti kažkokių tai būdų, technologijos atsiras tą vandenį išvalyti nuo cheminių medžiagų, tai cheminės medžiagos vis tiek liks Lietuvos teritorijoje. Ar sąvartynuose, ar sandėliuose, ar kažkokiuose laikinuose saugyklose. Taip sakant, jos prisidės prie technogenės apkrovos. Gavybos infrastruktūra taip pat lieka, tai yra gręžtinės su vamzdynais, tai yra įvairios pamatai, betonai, betono liekanos, įvairios taršos formos ir taip toliau. Nebejotinai, kad vyks gaunės sistemos pažeidimas, o jeigu šitas visas vaizdas, šitas visas tinklas pramoninės naudojimo guls ant gamtinio karkaso, tai be abejo jie vien su kitu nesiderina. Gamtinis karkasas yra geoklobinės takoskyros, tai yra migracijos gyvūnų kolidoriai, tai yra vidinio stabilizavimo areolai, kurie nesiderina su tokia masto pramoninė veikla. O jau gamtinis karkasas tai yra bendrojo plano dalis. Bendrasis planas yra naudojamas kaip privalomas dokumentas valstybės valdymo institucijoms. Aš apie tą nedarną, kad statymą šitų reiškinių, niekas kol kas nebuvo nagrinėjama, nebuvo faktiškai kalbama. Dabar tokiu būdu galima sumažinti tą riziką ir tą įtaką poveikį aplinkai. Aišku, pirmiausia, teisės reguliavimas, kuris nustato apsaugos normas, prevencijos galimybės, skatina tobulinti technologijas darytis, taip sakant, ekologiškesnėmis ir poveikį aplinkai vertinimas, profilaktinis iš ankstinis. Ekonominis reguliavimas, įvairiais mokesčiais ir geologiniai tyrimai, kurie leidžia geriau suprasti žemės gelmių sandarą ir geologinius procesus. Kokia yra pas mus dabar būklė? Jeigu, taip sakant, tuos veiksnius taikyti teisingai, jie be abejo gali mažinti riziką pavojingų pasekmių. Bet jeigu juos taikyti neteisingai arba jų netaikyti iš viso, tai jie didina riziką. Ir pas mus daug kartų taip ir atsitinka. Ryškiausias pavyzdys yra žinomas tas žemės gelmių įstatymas, kuriame yra daug gerų teisingų nuostatų, bet atsirado tos trys vadinamos paliuko pataisos, kurios sudarytos visas trys į vieną, tiesiog leidžia palikti žemės gelmių ertmėse, neribotais kiekiais, bet kokios radioaktyvios ir toksiškos medžiagos, susidarė federalinio ardymo metu be vyriausybės ir jos šalies institucijų išduoto leidimo. Tai yra didžiulis pavojus, kuris padidina riziką užteršimo požeminio vandens cheminėmis medžiagomis, tai labiau, kad jos yra tvarios, tos cheminės medžiagos, jų sudėtis iš anksto nėra žinoma. Ir be abejo, tai rizika padidina. Tuo tarpu mokslininkai vienareikšmiškai perspėja, kad neturi būti naudojamos kenksmingos medžiagos hidraulinio ardymo technologijose. Tai yra šitas mokslo perspėjimas yra ignoruojamas šiuo atveju. Dabar kitas dalykas tai yra poveikio aplinkai vertinimas išankstinis. Mūsų teisės aktai, konkrečiai NATO darbų strategija ir kiti reikalauja, kad prieš skelbiant konkursą būtų įvertintas strateginis poveikio pasekmių aplinkai vertinimas. Jisai buvo padarytas 12 metais prieš skelbiant konkursą. Ir tai labai rimtas dokumentas, kadangi jo pagrindu, jo tikslai yra priimti motyvuotą sprendimą dėl konkursų organizavimo, parinkti konkursų nugalėtoją ir teikti rekomendaciją vyriausybei. Bet jeigu pažiūrėsite šį dokumentą, tai jisai buvo atliekamas analogijų metodu. Tai yra pagal vertinamas buvo duomenis iš dabar veikiančių naftos gavybos verslovių. Tai yra iš tradicijų telkinių. Tai yra verslovės, kurios užima nedidelį plotelį, kurios veikia lokaliai, kurios daro poveikį aplinkai nedidesnį negu bet kuri degalinė. O apie skalūnų dujas, apie išskirtinį vandenilį, apie tą didžiulį masą darbų, apie hidraulinį ardymą, šitam spave nieko nepasakyta. Ir būtent, kitaip sakant, konkursas buvo skelbtas ne tai veiklai, kuriai buvo atliktas spavas. O to pagrindu buvo dabar svarstama, buvo sudotas konkursas, dabar stengiamės įvarinti konkursą nugalėtoją ir teikti vyriausybę rekomendaciją. Reiškia, faktiškai be išankstinio poveikio aplinkai vertinimo, kurios metu turėjo būti iškelti tie klausimai, apie kuriuos mes kalbam dabar, ir iškelti ir atsakyti. Dar vienas toks klausimas, kad angliavandenilis, leidimo, nuodant angliavandenilis, yra susideda iš dviejų dokumentų. Vienas tai yra principinis leidimas, kuris suteikia vyriausybę ir Lietuvos geologijos tarnybą, o kitas yra naudojimo sutartis. Tik pora šitų dokumentų suteikia teisę pradėti darbus. Bet naudojimo sutartis yra tipinė. Jis buvo pridėta prie konkursų dokumentų. Bet tai sutartis, kuri yra paskelbta 2005 metais, tai yra prieš 8 metus, kuri visiškai neatsižvelgia tiesiogiai į išsklaidytą angliavandenilių gavybos ypatumus, jų galimas pasekmes ir taip toliau. Dar viena problema yra
ekonominis reguliavimas, kaip žinote, nebuvo skaičiuojami nuostoliai, nebuvo skaičiuojamas galimas pasekmes, nebuvo skaičiuojama ir galima nauda, nebuvo sudarytas pajamų ir nuostolių balansas, nebuvo numatyti mokesčiai. Mokesčių už naftos dujų išteklių įstatymas iki šiol nėra pataisytas. Taip sakant, ekonominio reguliavimo mechanizmas, kaip rizika mažinantis veiksnys, nėra naudojamas pas mus. Biologiniai tyrimai. Biologinių tyrimų tikslas šiuo atveju turėtų būti ir prevencinis, ir nustatyti aktyvius lūžius, tam taikymą Hera nuotrauką, kuris skiriasi iš kristalinio pamato ir išėjai paviršius tos vietos, kur galima migracija lūžiais, ištirti mineralines anomalijas, kurias rodžia žemėlapyje, jų priežastis, jų kelius migracijos. Nu ir pagaliau įvertinti išteklius. Tai yra žinoti, ką mes turime žemės gelmėse. Tai yra argumentas, kurio naudojasi labai daug kas. Mes turime žinoti, ką mes turime gelmėse. Taip, žinoti mes turime, bet nesąskaita licencijos naudoti, nesąskaitos rizikos, kurią mes prisijimame. Ir atsakyti tą klausimą apie išteklius turėjo geologijos tarnyba prieš skelbdamą konkursą. Dabar mes išteklį vertiname įvairiais skaičiais. Iš pradžių vertinamos dujos, paskui pasirodo, dujų nėra tik nafta, nors ir dėl naftos yra abejonių. Ir geologijos tarnyba, kuri turėtų duomenis turėti, nes Lietuvoje jau yra 50 metų daromi naftos tyrimai. Yra daug terminės medžiagos, kurią galima analizuoti, pagaliau yra nauji tyrimai. Naujų tyrimų galimybė taip pat yra, be jokių konkursų, be jokių šavronų. Yra žemės gelmių įstatymą pasakyta, kad geologijos tarnyba gali nurodyti fiziniams asmenims atlikti su tyrimus susijusius papildomus darbus ir juos apmokėti. Pavyzdžiui, jeigu gręžiamas gręžinys naftos gavybai kur nors minijos naftos plotė, geologijos tarnyba gali pareigoti minijos naftą iškelti terminą iš silūro storymės, kurie yra dengliai vandeniliai, ir tą terminą ištyrti. Bet ta galimybė nebuvo nei kartu pasinaudotamas. Daug grėžinių išgręžta buvo ir terminas buvo galėjo būti paimtas, galėjo būti ištyrtas šiuolaikiniais metodais, nesakykas, nėra iš tikrųjų ar nafta, ar dujos, ar nieko ten nėra. Tuo labiau, kad yra privalomas nemokamas duomenų teikimas geologijos tarnybai. Nes mes šiandien vadovaujamės skaičius, kad pateikiamome amerikiečių energetikos agentūrą. O jie ir kutų skaičius gauna. Jie gauna iš tų tyrimų, kad atlieka veikiančios įmonės, minijos nafta, manifoltų, geonafta. O to tyrimų duomenys pirmiausiai turbūt Lietuvos geologijos tarnybos žinioje ir jie turėtų būti panaudoti, vertinant mūsų išteklius ir vertinant potencialą ir, taip sakant, rizikos laipsnį. Taip sakant, įvertinant tos rizikos veiksnius, kurias mes galėjom sumažinti, bet iš tikrųjų nesumažiname, yra didelis sąrašas, kokias nepadaryta, tuo tarpu leidimas gavybai norime išduoti, galbūt tai yra pirmas Europoje leidimas gavybai, nes nei Lenkai, nei kiti, kurie tyrė tos išskridant ir vandenilius, jie neišdavė yra leidimo gavybai, leidimas atsistotas tik tai žvalgybai, tik tai tyrimams, ir mes esame pirmieji, galbūt Europoje, kurie tokiai veiklai pasiryžę. Tai jau kyla klausimas. Aišku, reikia rūpintis energetikos saugumų, reikia rūpintis valstybės pajamomis, jos gerovę, bet to negalima daryti, aukojant kitas vertybės. Vertybės, kurių negalima kinuoti materialiniais rodikliais. Taip pat aš dabar pabaigoju grįžti prie pirmo klausimo. Ar galime dėl to rizikuoti? Kiekvienas turi atsakyti tą klausimą, ypač tie, kurie priima sprendimus šitoje vietoje. Ačiū visi. Neigiamas poveikis aplinkai, vykdant skalūno dujų žvalgybą ir gavybą, yra neišvengiamas. Ir tai klausimas yra laiko ir mastų klausimas. Bet poveikis vis tiek kažkada bus. Taip aš to norėjau pabrėžti, ar po 10 ar po 100 metų mes nežinom, bet nekyla klausimas, ar įvyks tie procesai. Jie įvyks būtinai. Taip sakiau, kaip žinėti yra Japonija, tai mes nežinom, kada kur ir kokie bus padariniai. O mastai gali būti labai technologijų mastai ir sukumpavimo, hidraulinio skysčio sukumpavimo kiekiai yra tiesiog nepalyginami su tradiciniu vandeniliu gavybos mastais. Į vieną gręžinį pumpuojama
20 tūkstančių kubinių metrų toksinio hidraulinio plėšimo skysčio, kurio dalis lieka, pusė panašiai lieka po žeme, irgi laiko klausimas, kada įsiverš kitas, išeina į paviršių, vėl kur neįmanoma utilizuoti. Vėl ta specifika, kad vandenyje išgaunama iš nelaidžių, nenu sąlygoja tai, kad būtina, kaip jūs matote šitos peizažus Amerikos, labai didelis brėžinių skaičius. Kada mes jau dauginame šitą vieno brėžinio supumpuotų toksinių chemikalų kiekį, vieną brėžinį padauginsim iš tų brėžinių skaičiaus, kada į kvadratinį kilometrą supumpuojama, išgręžiama 1-5 brėžiniai, mes gaunam milijoninius toksinių medžiagų skaičius, tai yra net minimaliai paėmus teritorijoje, kur vykdoma skalūnų dujų gavyba, gaunasi 1 kvadratinį metrą 2 kibirai šito toksinių medžiagų supila. Tai yra, nu, mastai yra didelė, tai laiko klausimas, kada visą tai pasireikš. Ačiū, profesoriau. Tai toks nors reikės. Kadangi Žemės ūkio ministerijoje viskas vyksta, tai turbūt yra kalbama apie poveikį žemdirbystėje, ne? Ir jūsų matymu, koks tas poveikis gali būti? Nu, poveikis be abejo yra neigiamas. Aš minėjau apie tinklą didžiulį grįžimą aikštelį, jos jungiančių kelių, kurios vis laik judės transportas, judės cheminės medžiagos, pačios dujos ir kiti. Veikia tokia veikla vyks. Be abejo, tai suardys ūkinė infrastruktūra, aš ten tą skaidrį tą rodžiau. Tai sumažins aplinkos kokybę, tai sumažins žemės kainą. Vargu, ar tai suderinamos ekologinė žemdirbystė, nes tarša, sklaida taršos iš tos grįžimo aikštelių vis tiek bus, tai yra dulkės, tai yra garavimas, cheminių medžiagų, tai yra visokiausias avariniai atvejai. Ir jau nekalbant apie požeminio vandens užteršimą, vien tik tai grinai oro tarša, dirbožemio tarša, jinai gali labai komplikuoti žemės ūkį ir nuvertinti nekilnojamas vertybės, nekilnojamą turtą ir, kaip minėjau, daryti neįmanomą ekologinį žemdirbystę, kaip tai dabar ten labai plėtojama. O sakykit tai, kad pas mus jau iš karto pasirašys ne tik tai žvalgybą, bet jau ir gavybą, kaip jūs vertinate? Aš pasakiau, kad tai yra tiesiog pirmą kartą galbūt Europoje nieks to nedaro. Tai labai pavojinga, tai yra didžiulė rizika ir mes įsipareigosim Ševronui jau finansiškai. Taip sakant, jeigu mes bandysim atsakyti tos gavybos po to, Ševronas atliks tyrimus ir įvertinimus už šitą pinigų, jam reikia tai kompensuoti. Yra įsipareigojimai jau yra finansiniai, teisiniai, kurie irgi gaus kaip didelį nemažą naštą mūsų biudžetą.